Aš pasakysiu vieną būdą, ne visiems tinkama, bet kam tiks, tai išmoksit greit jungti akordus. Tai reikia pirmiausia susirasti gerą filmą, laidą ar serialą mėgstamą. Ir čia padės man gitarą groti? Super. Gerai. Klausyk. Pasileidi. Avengers. Pasileidi. Jis trunka bet kiek minučių, bent valandą. Tai įsivaizduo. Ir tą valandą kiek minučių, kažkokia akorda, kurį mokais, va taip va minkai. Nieko, su šia ranka net negroji. Sėdi ir minkai. Sėdi ir minkai. Ir smegenyse fiksuosi pastatymas. Ir paskui minkydamas tu gali jau truputį pakelį, o pirštai pasilieka savo vietose. Nežinau, ar kamerai matys, pavadink biškai išaiškingiau pakelt minkyti. Va. Ar ne? Prispaudžiu, atleidžiu. Ir viskas. Ir taip, kol žiūriu visą seriją, aš užprogramuoju smegenyse. Vieną kordą, kitą seriją, kitą kordą. Ir tada man jos jungti nebus jokios problemos. Aš dar tokį mėgstu, galiu paįvainti. Prispaudi, pilnai atleidi ranką, vėl prispaudi, vėl atleidi. Toksai daugiau tarsi darbo, toliau ta ranka keliauja. Bet taip. Tada iš nulio visiškai ranka paruošta. Čia žinai, per kiek minučių, tai tu taip kol padarysi, tai padarysi gal kokį tūkstantį kartų, jeigu taip pagreitai. Gerai. Bet, jeigu aš šitaip darysiu nuo nulio, nuo laisvos rankos, tai aš bet kokio kordo vieną sudedu, laisvą ranką kitą, laisvą trečią. O taip aš vieną kordą moku sudėti ir kai reikia keisti, Nu jo, dar gali čia romėlis tavo laduku. Aš nežinau, kad gerai atrodo. Jei dar nemokite groti gitarai, norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.